Va. O. Kaip čia jos vadinasi? O, dorada lietuviškai. Ai, dorada. Dora. Jo, jo. Serbiškai orada. Orada? Dorada, jo. A. Nu ką, čia jūrinė žuvykė. Nedaug kaulų? Va, iš vis nėra. Nėra, ne. Nu, ištyrus tą pagrindinį ir čia biškai. Stubra. Jo. Vienu žodžiu paragausi, matysi. Gerai. Kepsim ant angliukų. Ok. Lauke. Tvarkelė, tvarkelė. Nu, kaip ir žadėjau, atsakysiu klausimus iš Instagramo. Jų čianais žiauri daug. Nes kadangi šiandien mano vėl veikla prie kompiuterio daugiausiai, šiandien niekur miestą nevarom, nevarėm. Tai kokia buvo juodžiausia mintis šovusi iki šiol kelionės metu, ar buvai praradęs optimizmą? Juodžiausia, gal tada, kai buvo potvinis ir bijojau, kad bus reikalų išsipakuoti, išsikraustyti iš nakvynės vietos ir trauktis dėl potvinio, tai toks buvo jauduliukas, neramumas, bet optimizmo tai netrūko, netrūko ir dabar netrūksta. Naudojant YouTube muziką vlogams, ką darai, kad negaut ban iš YouTube'o? Vata, YouTube'as nebanina, kad tu įdėjai muziką, tarkim, copyrightinį ar dar kažkas. Aš naudoju muziką iš Epidemic Sound, tai ta visa muzika yra nemokama ir jinai yra free. Ir YouTube'as nieko nebanina. Jeigu turi įdėti, tarkim, Rihanna arba Ryti Ciciną, tai gausi copyrightą ir tos pajamos, kurias tu gautum už YouTube'ą, už tą video, jos atitinka ne tau, o tos dainos kūrėjui. Tai tik tiek. Jeigu turėtum galimybę pakartoti kelionę nuo pradžių, ar ką nors keistum? Kad nelabai, gal iš kart būčiau ratukus užsidėjęs ant baidarės. Tada nebūtų vargo ten kiekvieną kartą ištraukinėti ir dėliotis juos. Labas, ar nebijai vienas plaukti? Tikrai ne. Ar norėtum vėl pradėti lankyti karate? Ne. Friendly advice, nezoomink tiek, kad iš vaizdo kokybės liktų tik neaiškus taškeliai. Gadina video, manau. Jo, kartais gadina, bet kartais labai norisi parodyti, kas yra tenais taip toli. Bet vis tiek po šitos kelionės keisiu kamerą, tai manau viskas bus į geresnę pusę. Ar galima kokią kitą kelionę kartu? Taip, jeigu turite laisvus pusę metų ir turite tam biudžetą, galima. Labas, kokias programėlės naudoju oram stebėti. Orus aš stebiu per Google Weather. Google Orus, ne jokių papildomų appsų. Dažniausiai į Google aš suvedu žodį Weather. Automatiškai išmeta orus pagal mano buvimo vietą, pagal lokaciją. Ir viskas. Kodėl irkluoji be pirštinių? O kam yra pirštinės reikalingos? Man tai delnų netrina. Ir visų pirma, laukia 35 laipsnį, tai manau, su pirštinėm būtų daugiau problemų. Mėgstamiausias maistas kelioniai, neskaitant McDonald'ai arba Hesburgeriai. Šitoj kelioniai skaniausias maistas, tai makaronai su sūriu, o šiaip tai mėgstu grūdėtą varškę. Čia iš kelionių grūdėtą varškę su uogienė, man skanu. Neatsimenu, pas mane prastas, dažnai tai, kad prastas labai kuklus racionas. Kuo dirbi? Keliautojų vlogerių. Turbūt taip reikėtų įvardinti geriausiai. Kiek jau tu šonkę suvalgęs? Manau, ne vieną kilogramą. Aha. Bon appetito. Bon appetito. O vidučiakas yra? Čia yra rozmarino. Ir svogūnas, matau. Česnako gabaliukas. A, česnakas. Ir rozmarino šakelė. Čia išmesta, aišku, jas. Nu jo, jo, jo. Čia kad prieskonį duoto, ne? Nu. Kvapas. Jo, taip daroma. Čia Balkanuose taip daroma. Rozmarinas į vidurį, žinai. Aha. Daug česnako. Ir būtinai ant anglių kepta žuvis. Būtinai ant anglių. Kada rašysi knygą apie Dunojaus kelionę, ar rašai dienoraštį, bus pirmasis eilė, kuris nusipirks knygą. Tai aš nelabai matau prasmės, man rašyti dienoraštį, kai aš kiekvieną dieną padarau po video dienoraštį. Video blogą. Tai dienoraštį nerašysiu, o knygą ir parašysiu. Visai būtų fun, bet dar, manau, ne po vienerių metų reikia dar daugiau patirties pakaupti, kad knygą parašyti. Jeigu šiuo metu gautų mamos maisto, kas tai būtų? Cepai šaltibarščiai.
turbūt kiek tų metų ir kiek nukeliavai, man 26 ir aš nukeliavau beveik, manau, kažkas apie 1600 km. Jeigu mintum Australiją, tai per kiek maždaug laiko ją pramintum, manau, Australija užtruktų 7-8 mėnesiai. Baigiai Smetonos gimnaziją, gal pameni, kas buvo tavo auklėtoje, Inga Rakauskienė. Prašymas dažniau žvejok. Rytoj, kadangi jau išplaukiu, tai rytoj dar užsuksime žvejų parduotuvę. Ir nusipirksiu kabliukų, nusipirksiu švino ir kukurūzų. Valo nereikia, švalo pasidarysiu pavadėjų, dar karabinų reikia, suktukų ir, žodžiu, pasidarysiu dugninę meškerę. Tai bandysim naktim užmest meškerytę, kur nors pririšiu prie medžio, jeigu jau šamas įsikabintų. Tai bandysim, taip. Kada planuoju baigti kelionę? Manau, už 1,5 mėnesio. Formai tu laimingas? Tikrai taip. Kur laikai maistą, kuris turi būti laikomas šaldytuve? Deja, bet aš tokio maisto neturiu, kuris turėtų būti laikomas šaldytuve. Šiltas vanduo. Nu, kaip patys matėt iš vlogo, 26 laipsniai. Tai šiltas. Nu, bet čia buvo tokia gal labiau kaip įlanka, bet šiaip vis tiek. Šiltas. Ar pasilgai Lietuvos draugų šeimos, kol kas tai iš šitų trijų dalykų nieko nepasilgų. Ar savo kelionėje esi patyręs didžiulių skausmų? Irgi ne. Laukiu, kol grįši atgal į Lietuvą? Ne. Tarsime, jeigu atvirai, tai aš Lietuvoje neturiu. Tarsime, aš namuose neturiu ką veikti. Tiesiog, nu neturiu ką veikti. Ar nebijai, kad kelionėje baigsis pinigai? Šito irgi nebijau. Ką geriau prarastum, visus senus ar naujus prisiminimus potyrius? Naujus. Jo, aš tarsime, turiu tokią nostalgiją iš savo vaikystės ir panašiai, man tie visi prisiminimai yra svarbus, malonus, tai aš jau geriau pamirščiau naujus potyrius. Labas, komplimentai už visus vlogus ir soundtrackus. Ačiū, ačiū, labai, labai smagu, kai žmonės vertina soundtrackus, muzikinius takelius. Daug tikrai gaunu pastabų, tokių teigiamų pastabų, kad susižiūrim mano video su muzika, tai labai dėkui jums. Nežinau, man gal sekasi atrinkti, man apskritai yra arkliukas ir tas vlogų paskirtis, ne tai kad paskirtis, bet ką aš labiausiai noriu su vlogais perteikti, tai yra emocija. O emocija visur eina kartu su muzika. Tu parink tinkamam kadrui blogą muziką ir tas kadras praras svorį, vertę, tai prasminimo. Bet tu parink geram kadrui gerą takelį, tai bus bomba, bus bomba. Tai tikrai tas muzikos parinkimas ir užtrunka ir smagu tuo pačiu. Tai gal aš turiu tam kažkokią mini gyslelį padaryti, kartais pavyksta, kartais nelabai pavyksta. Bet aš tą labai vertinu, kai gaunu komentarų ir komplimentų dėl to, tai ačiū labai. Tau kad nors būna liūdna, nebūna taip, kad atrodo atsibodo viskas ir nori namo. Tai kaip ir sakiau, man namuose nėra ką veikti ir apskritai aš kai sėdžiu namuose, aš jaučiu, kad aš vaistau gyvenimą, ta prasme. Nu, tiesiog. O kai aš esu baidariai, ant dviračio, pas naujus žmonės, naujos istorijos, nauji potyriai, tai aš jaučiu, kad gyvenu. Todėl dabar vis daugiau turiu tų galimybių keliauti, visą kame man kol kas sekasi, kas liečia ir kelionių planavimą, ir rėmėjus, ir finansus, ir nu, gerai, gal su korona nelabai sekasi, nes dar ta pasaulinė tokia krizė, kas liečia visas sienas ir panašiai turizmą. Bet aš vis daugiau gaunu galimybių keliauti būtent tas kelionės ten, kur buvo mano senos svajonės, ką aš senai norėjau gyvendinti. Tai pas mane tų kelionių, manau, tik tai su laiku daugės ir namuose būsiu tik tai tarp kelionių kažkurį laikotarpį, tas planavimo laikas. Tai tikrai nėra to, kad val ilgiuosi namų. Taip, gal kažkiek vėliau pasiliksiu, bet simboliškai. Ar sunku kovoti su patvinusiu Dunojumi? Nu, su juo nelabai reikia kovoti, juo tai reikia ir kloti, bet susiras nakvynį, būna sudėtingiau. Ar jau gali save išsilaikyti iš YouTube pinigėlių? Jo, jau save galiu išsilaikyti. Ar nepatiri kalorijų trūkumo? Visada patiriu.
visada. Kiek laiko užtrunka, kad susirast miegojimo vietą? Kartais labai greitai, kartais iki valandos. Nu, čia jeigu taip žiūrint ir iš reikalavimo pusės, kad čia pasižiūri, tai kaip kada. Ar turiu kokių nors prieskonių kelionėje? Aš net namuose Kaune nenaudoju prieskonių ir druskos patiekalams, tai kelionėje tuo labiau. Minėjai, kai grįši, darysi sveikatos patikrinimą, kokie tai tyrimai tokiam jaunam žmogui įdomu. Nežinau, šiaip dar nesidomėjau, reikės tiesiog pasižiūrėti gal kažkokių privačių klinikų, poliklinikų, kurios nu, turi tą funkciją, kad duoda visą paketą, visus tyrimus praeini ir tą finalę pasako, viską surodo. Tai tos privačios tai daug ten tokių yra, kurios apsiema šitais dalykais, tai biškį painvestuosiu, bet žinosiu daugiau apie savo organizmą. Kai manau ir pasieksi daily vloginimo Lietuvos rekordą, būtų 2-2 vienu šūviu. Jo, nes kol kas Aivaras yra tas rekorderis, kaip ir 2 metai daily vloginimo, bet Aivaro tas kontentas jisai gan, sakyčiau, silpnokas mano akimis ir kokybės filmavimo atžvilgių ir montavimo atžvilgių ir video trukmė ten labai trumpa tarp 2-5 minučių. Tai vėlgi, ar galima tada lyginti mano vlogus, kurie yra ilgi ir, nu, jau manau daugiau darbo įdėta negu jo vlogus, nors aš dabar tuoj pasieksiu 15 mėnesių daily vloginimo, jei neklystu. Jo. Ar datemsiu iki kitos vasaros? Nežinau. Kodėl nenaudoju apsaugos nuo saulės kremo, kepurės, akinių? Nu, manau, tu mažai žiūri mano vlogų. Kepurį ir akinius dažnai naudoju. Na, o saulės kremas, tai aš jau pasiekiau tą rudumą, kai mano oda nelabai daugiau rudėja ir nu viskas. Plius, kiek tu gali mėnesis po mėnesio kiekvieną dieną teptis tuo kremu, tai greičiau nuo kremo gausi vėžį negu nuo saulės. Nepasigailėjai išvykti į tokią kelionę. Aš labai džiaugiuosi, kad išvykau į tokią kelionę. Ypač per koroną, kai dabar visi sėdi ir taip susirakinę, nori visi ištrūkti, bet negali, o aš šiandien Balkanuose subaidarė tą sausį. Atrodo, nieko nebijai, kokių baimių turi. Turiu baimių, bijau taip sąlyginai vorų ir bijau aukščių. Kuriuose kelionėse aspektuose yra didžiausias netitikimas tarp to, ko tikėjaisi ir to, kaip yra iš tikrųjų. Gal Bali. Aš kažkaip apie Bali labai daug nesidomėjau ir kai aš nuskridau į Bali 2 mėnesiam, kažkaip man viskas kitaip atrodė, kad taip įsivaizdavau gal biškį ir po to viskas kitaip atrodė realybėj, bet ne iš neigiamos pusės, tiesiog. Gal mano įsivaizdavimas buvo truputį kitoks apie tą Indoneziją, bet neneigiamas. Tai. O šiaip kas liečia va, baidarių kelionės ir dviračių kelionės, tai man pakankamai pavyksta ir apsidėlioti viską ir pasidomėti, tai kad jie žiauriai netitiktų, kaip aš planavau viską, kaip viskas atrodys ir kaip realybė, tai to man nebuvo. Kodėl keliauju vienas ar nesmagiau būtų keliauti su draugais? Man su draugais turbūt būtų keliauti galvos skausmus ir plus kiek draugų galėtų skirti savo laiko kelionėm. Manau, tik tai savaitę arba 2, o ne 2, 4, 6 mėnesius. Tai natūraliai ir keliauju vienas. Na ir šiaip, man, kaip ir seniau sakiau, man kelionės iššūkis yra, kai aš tai gyvendinu vienas. Kai visa atsakomybė yra tik ant mano pečių, o ne ant mano draugo ir antro draugo. Tai kai atsakomybė dalinasi, man jau gaunasi nebe kelionė, o atostogos. Tai yra 2 skirtingi dalykai. Tai aš dabar keliauju. Jeigu keliaučiau su draugu, aš sakyčiau, man šitą kelionę ne kelionė, jau atostogos. Mes atostogavome ir irkluojame Dunojame. Tai aš todėl savo griežtai pasakęs gyvenimo kelionės vienam. O kelionės tavęs laukia 14 dienų saviizoliacija. Ką darysi, pas tėvus negali juk. Dėl šito dar negalvojau. Gal turite variantų? Kaip bedaręs techninė būklė, dugnas, irklas, laikikliai, kameros ir kita, niekas nesulūžo, nepamesta. Kol kas viskas laiko.
ar nėra noro greičiau pabaigti kelionę. Aš greičiau stengsiuosi ilgiau tą kelionę pratesti, nes, kaip ir sakiau, kiek laiko reikia pasiruošti viskam, ar sunku būti vienam, ar dažnai susisiekia su tėvais. Kelionė susiruošti man dažniausiai užtrunka nuo 2 iki 6 mėnesių. Ir vienam tikrai nėra man problema būti. O su tėvais susisiekiu retai. Šiandien paskambinau mamai ir netyčia išmušiau sąskaitą, nes čia Serbijoje ne Europos Sąjunga ir žodžio. Bet šiaip, kol kas tėvus susisiekiau per visą kelionę 4 ar 5 kartus. Kiek dar planuoji gyventinti gyvenimo kelionių? Septynės, kažkas tokio. Kaip kilo idėja irkluoti per Dunojų, tačiau reikėtų atsisukti mano ankstesnius blogus prieš šitą kelionę ir tenais daugiau gausti informacijos. Papasakok savo craziest nuotykį. Šitoj kelionė tai turbūt labai nebus, bet dabar tai nepasakosiu, bet yra video iš Nemuno kelionės, kur aš pasakojau, nes ten nelabai pavyko nufilmuoti, kaip bridau per Šūdų upę. Tai jeigu žiūrėsite mano Nemuno kelionę, yra visas grojaraštis taip pat, tai ten yra ta istorija Šūdų upės. Kokį sportą norėjai lankyti, kai buvai paauglys, tai tą ir sportavau karate, bet mane visą laiką žavėjo alpinizmas. Tai norėčiau kažkada ateityje gal kažkokius kursus praeiti ar tiesiog daugiau kažką taip pasitreniruoti alpinizmo, ten kai senelis laipo ir panašiai. Ta visa technika, virvės, karabinai, tai mane visą laiką žavėjo. Ar numetė ar priaugė svorio? Numečiau apie 5 kg jau šiuo metu. Šitas žmogus tai žiūrėjo mano Skandinaviją. Aurimai, ar niekad daugiau nebuvai užmigę su agurku kišenėje? Nes man Skandinavijos kelioniai, man atrodo Skandinavijos kelionėje, aš nuėjau mėgoti ir ryte prabudau, jau taip lėvau, kažkaip lėvau išsimiegojau, kažkaip nugulėjau aš vieną šoną, po to jis pasižiūriu, iš kišenės išsitraukiu agurką. Tai ant agurko mėgojau ir nuspaudė. Ne, šitoje kelionėje to dar nebuvo. Visur labai filmuoju gyvūnus, tai klausimas, ar pats turėjai kokį gyvūną, jei taip kokį. Aš nesu naminių gyvūnų mylėtojas, tai aš labiau laukinių gyvūnų mylėtojas. O pats ką turėjau, turėjau žuvytės ir turėjau žirkieną. Viskas. Ką pirmą dalyką padarys, kai grįši namo? Turbūt tradiciškai apsikirpsiu. Nors man patinka, kaip man kelionė užauga plaukai, aš nelabai suprantu, kodėl žmonės man tą prikišinėja, kad apsikirpsi ir panašiai. Man apskritai, kai žmogus kitam žmogui primeta kažkokio aprangos stilių, išvaizdo stilių, tai man yra gan žema, kad čia yra visiškai laisvas dalykas ir tas pats kaip išsilavinimas. Kiekvienas žmogus, ką nori, tą mokos, ką nori, tą studijuoja, taip pat ir su apranga, su išvaizda. Nesakau, kad reikėtų skatinti nutukimą ir tuo didžiuotis, bet kas liečia dentetiruotės, plaukus, auskarus, nu čia kiekvienas žmogaus pasirinkimas. Ir man prikišinėjo plaukus, kada apsikirpsi, tai man to jau žmogaus mentalitetas iš karto atrodo žemesnis. Tikėjais tokį iškilimo, kai pradėjai kelionę su baidare? Nelabai. Aš maniau šiuos metus, pavyzdžiui, kaip užbaigsiu su kokie 35 000 subscriberių, kad užbaigsiu metus, o dabar jau 57. Tai tikrai netikėjau tokio stipraus šuolio. Tai tas labai džiugina, žinoma. Ar esi studijavęs po 12 klasės, taip aš pasibaigiau architektūrą, aš ant popieriaus architektas. Diplomas guli paskutiniam stalčiui, gal kam reikia. Dar vienas į kitą kelionę pasimane po kompaniją. Nemanau, kad ta žmogus turės ir laiko, ir lėšų kitai. Lėšas tai čia apskritai yra mizeris. Kiekvienas žmogus gali padirbti, pasitaupyti pinigų, tai aš tą pats dariau ir pilnai tą suprantu. Bet dažniausiai būna tas laiko klausimas. Retas žmogus, kuris skiria daug laiko kelionėm, nes
arba tai darbai spaudžia, bet tiesiog jo, nu, toksai kitoks gyvenimo būdas, kad, nu, reikia dirbti. Ir neišeina turėti daug atostogų. Tai, o aš kaip tik, aš norėjau, kad mano darbas ir gyvenimas ir būtų tas keliavimas, kad aš galėčiau iš to ir gyventi ir visą laiką to ir siekiau. Todėl dabar aš jau ir galiu sau leisti po pusę metų būti kelionėje ir keliauti. Tai nemanau, kad daug žmonių turėtų tokias galimybes prisijungti prie mano kelionės. Čia taip pat gaunu klausimų dėl patarimų dviračiais ir panašiai, tai tiesiog siūlyčiau žiūrėkit mano vlogus prieš kelionės, nu ir to pačiu kelionės metu, kol kai aš keliauju, tai tikrai gausite žymiai daugiau informacijos, negu aš dabar čia greitai pasakysiu porą sakinių, tai visas mano pasiruošimas ir apskritai daug pasiruošimo, daug kalbėjimo, daug parodymo yra mano visose vloguose, kurie būna prieš kelionės, kurie būna iš Lietuvos, tai aš daug ką parodau, tai užsukit ir pasižiūrėkit, tikrai bus naudingiau. Ar nenorėtum padaryti bairio, kad per sekančią kelionę nei plaukų kirptum, nei barzdos kustum? Aš iš viso galvoju padaryti tokį bairį, kad galvo nusiskust plikai kelionės kažkurios kelionės metu, tai va čia tokį bairį norėčiau padaryti. O tas auginimas, tai kiek užtrunka tavo rytas pasidaryti valgyti, nusiprausti, susidėti daiktus ir pavydėti žemyn upę. Dar praleidai sumontuoti vlogą ir įkelti į YouTube dažniausiai. Tai man tas visas mano rytas užtrunka apie kokias 4 valandas. Nu ir paskutinis klausimas. Ar daug lieka už kadro? Ar vis dėl to maždaug viską pamatom? Taip, turbūt pasakyčiau, kad beveik viską pamatot. Žinoma, kažkokių dalykų nededu, kai einu į tualetą ar dar kažką. Arba šiaip tokių dalykų, kažkokių buitinių, kur man jau būna ten tiesiog komplikuota nufilmuoti. Kaip tarkim, prieš įsėdant į baidarę aš nuvalau molį nuo sandalų, tai kaip man tą nufilmuotą jau būna komplikuota, tai bet principe sakyčiau, kad jūs auditoriją pamatot kokį 80-90% visos realybės, o 10% ne tai, kad kažkas ten būtų specialiai nuslėpta, bet tiesiog dėl mano techninių sugebėjimų, galimybių, tai yra kartais ribota ir nu, nepavyksta viską užfiksuoti. Bet aš kažkaip viską atvirai žiūriu ir noriu viską pateikti jums, kad jūs pilnai susidarytumėt vaizdą, koks tas yra keliavimo būdas, kaip tai atrodo, su kuo aš susiduriu, jokių fake čia, kiti sako, tu čia dirbtinai šypsais, dirbtinai pas tai viskas pozityvų. Bet tai man nėra dirbtina, man tai yra viskas natūralu, nes aš, man tai yra mano svajonė įgyvendinti, perplaukti Dunojų, tai mano buvo svajonė pervažiuoti Skandinaviją, mano buvo svajonė 2 mėnesius pagyvent Balyje, mano buvo svajonė nuvažiuoti iki draugo, iki Larviko, 2000 km dviračio. Tai visur buvo mano svajonės, todėl mano taralė tai yra hype'as. Nesvarbu, kad ten kartais sunku, ten kartais kepina per stipriai saulę, kartais tave bando vėjas nupūsti, ar ten audros ateina. Tu su tokiom kliūtim natūraliom susiduri, sproksta padangos, užpyla Dunojų vanduo ir dar visa kame, lūžta kameros, bet yra kelionės dalis, tai šiokie tokie išbandymai tau pačiam, psichologiniai, fiziniai. Ir visą tai tave užgrūdina, tai aš visą laiką esu optimizme ir džiaugiuosi, kad tai darau, mane tai veža ir manau dar daug metų mane tai veža, tai jokių fake, jūs tikrai pamatot džiauriai daug, aš ir stengiuos parodyti džiauriai daug, tai dėkui jums, kad vertinat, žiūrit, prenumeruojat ir parodot savo draugams, šnekat apie tai, tai man patys žmonės, kaip pasako, man draugai, kaip pasako, sako. Mano visi, sako, pažįstami jau žino tave, tai man yra kažkas crazy ir manau, čia yra pati geriausia reklama, kai tu pamatai žmogų ne iš kažkur Instagramo, YouTube'o, Facebook'o, o kai jau eina kalbos iš lūpų į lūpas, tai yra pati geriausia reklama ir jau tas po truputį vyksta, tai labai dėkui jums dėl to, kad įvertinat mano turinį.
mano keliavimo būdą ir mano visas filmavimo pastangas. Tai ačiū jums, aš pats vienas filmuoju, pats vienas montuoju. Kol kas, nežinau, ateityje kažkas keisis, bet man tai yra toks irgi kaip vienas iš kelionių iššūkių viską pačiam pasidaryti. Nuo pradėtos kelionės planavimo, pirmųjų mazgelių, užuomazgų, iki visiško įgyvendinimo, filmavimo, montavimo ir kelionės užbaigimo. Tai yra mano vienas didelis challenge'as, viena didelė svajonė ir kol kas man sekasi jas gerai vykdyti. Tai ačiū ir iki rytojaus. Čiau.